Faina, kad jau reklamuojat, sveiki atvykę į Garliavos Juozo Lukšos mokyklą. Vienintelė tokia mokykla Lietuvoje. Nes nėra tokio pavadinimo šakoje. Mes esame gimnazijos skaityklaje. Norėtumėm, kadangi jau išeinam, palikti jums daug įvairiausių knygų. Štai čia matote, lentynose yra jų įvairiausių, tokių kaip Stepo Zobarsko Young Love bei muzikos enciklopedija. Taip pat turėkime labai spartų internetą bei daug įvairių kompiuterių. Paliekame jums įvairiausius nuostabius kampelius prie gimnazijos lifto, kur renkasi patys įdomiausi mokyklos žmonės. Teisingai, mes esame fizikos laboratoriniam kambarėlį. Štai mes dvyliktokai paliekame jums visus prietaisus, kurie puikiausiai veikia. Oi, atsiprašau, kad filmuojate. Štai mes esame valgyklą ir paliekame jums gardžiausią maistą ir kepsnius. Valgykla! Sveiki atvykę, jūs tikriausiai net nelabai žinote, kur mes esame. Norite išgirsti mįslę? Ko nori kiekvienas gimnazijos mokinys, bet negauna? Mergint. Ką, ne, mergint. Duš. Kai jums atsibosta švarkas, arba jūs specialiai pametate? Visada galite ateiti čia ir rasti savo naują švarką. Taip pat paliekam jums ir labai gražų kraštovaizdį. Ai, man tai nereikia. Jau. Paliekame jum ir liftą, nes jau ketvirti metai čia laukia. Įdėkite, paliekite dar į biologijos kabinetą. Tai va, paliekam šį nuostabų dailės kabinetą ir poną Zizą ir jo nuostabus mokinius su kūriniais. Vienintelis dalykas, ko nepaliekam, tai mašino ant geltonos linijos. Nustabė. Ačiū tau, mokyklą.